Mes esame Panevėžio Cido arenoje ir su jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės. Tokia yra statistika. Žanis Peineris po krepšiu, du taškai ir dar išprovokuota Latvijos pražanga. Iškevičius. Lorenzo Williamsas. Perdavimas Čepukaičiui, puikiai žaidžiamas pick and rollas ir po šios kombinacijos šešto taško. Vasilija Mizičius. Užtvara iš Pauliaus Jankūno, jie nepasinaudoja serbas. Geras perdavimas Brendonui Deivisui. Gary Toltonas stringa atakoje 7 sekundės iki išpolio pabaigos. Amerikietis turės jau ir pats galvoti apie atakos finišą. Atakuoja, jis atrodo šiek tiek kryptelėjo koją, bet gali toliau rungtyniauti. Dibostas iš toli ir pataiko amerikietis. Jis geriau gali prasiverkti prie krepšio. Aronas Vaitas gavo perdavimą ir jo dėjimas dviem rankom. Su žaidime kol kas nefigūruoja. Nedengęs žalgiriečiai specialiai tyčia nedengė Žygimanto Skučo. Veržysi per Luką Aukštikalnį, sudėtingas kanadiečio metimas. Artūras Milaknis sugauna kamuolį, jo metimas iš toli yra tikslus. Laknio keičiama atakos kryptis, atakos kraštas. Meta Micičius, bandė uždengti jo metimą Gary Toltonas. Toltonas turi problemų šiek tiek su driblingu. Nors ir lėtesnis Lorenzo Williamsas driblinguoja geriau. Čia Simas Jasaitis. Sapšoka tiesiai į rankas. Micičius, Dibostas. Jis meta iš toli ir pataiko Dibostas. Lorenzo Williamsas. Jo geras perdavimas dar iš Laurinovičių. Ir čia du taškai. Laurinovičius jau buvo laisvas. Beveik nematome greitų atako. Abi komandos tikrai sėkmingai stabdo varžovų greitą puolimą. Peineris dar sykį iš toli ir dar vienas tritaškis metimas. Štai taip. Apie dar vieną, nors ir nedidelį sugrįžimą. Juškevičius, 3 taškai. Užtvarą jam stato Paulius Jankūnas, vėlgi atmetamas kamuolys. Ir čia iš vidutinio nuotolio atakuoja Paulius Jankūnas ir toliau sėkmingai šiame ketvirtyje dviženklį pranašumą. Jasaitis vos nesuklysta, Juškevičius iš toli. 3 taškai. Adas Stepas Karė, Juškevičius. Jis netakuoja iš tolimesnės zonos, ar vėl sulauksime Juškevičiaus pasirodymo. Na, šį kartą jau būtų visiška fantastika. Bet Žanis Peineris kelis jau 15 sekundžių. Žanis Peineris atakuoja iš vidutinio nuotolio, nepataiko Čepukaitis. Labai daug keistų Lietkabelio komandos sprendimų pačioje rungtynių pabaigoje. Tu teisus, reikėjo prasižengti, laiko beveik nebuvo nesuvokiama.